Gerbiami žiūrovai, noriu Jums paskelbti, kad laidos pabaigoje skaitysiu Jums savo knygą. Priminsiu, galite ją įsigyti visuose knygynuose Lietuvoje, o taip pat ieškokite internetinėse saituose. Sveiki, šiandien bus laida veido priežiūra ir vyrams, ir moteriams. Taigi, sekite, ką aš dabar darysiu. Paruošiu savo veidui toniką. Jums prireiks kokio nors buteliuko, pavyzdžiui, kad ir tokio. Tai atsukame ir mums dar prireiks, reiškia, obolių, acto, sidro. Žiūrėkite, kad būtų, reiškia, ekologiškas ir jisai privalo. Privalo būti tirštas, nes jeigu jisai bus netirštas, tai jokio pozityvaus efekto tikrai jūs negausite. Taigi, galima pilti trečdalį ir galima pilti pusę, priklausome kokio stiprumo jūs norite. Ir dabar ant viršaus dar pilsime švarų vandenį. Pilkite išvalytą vandenį, kitaip bus daug toksinų jam. O mes juk nenorime toksinų ant mūsų veido. Štai taip ir paruošėme. Dabar susitiksime mano vonioje. Štai jūs ir svečiuose pas mane vonioje. Taigi, ko mums reikės? Aš naudoju šitą, reiškia, veido tokį prausiklį, reiškia, kaip čia vadinas, angliškai scrub, face scrub. Čia yra, reiškia, su manukos medumi, taip pat ekologiškas, nors jisai nėra pats brangiausias ir nėra pats geriausias. Bet, taip sakant, kiek kišenį leidžia, aš įsigyju šitą. Ir taip pat tos pačios firmos, reiškia, daktaras organikas, alyvuogių aliejaus, nakties kremas. Na kągi, mano veidas atrodo ne taip tragiškai, tai gal ir jums vertėtų kažką panašaus nusipirkti. Tai ganėtinai pigus dalykai, iš tikrųjų, mano veido priežiūra ganėtinai pigi. Tikriausiai jūs leidžiate kur kas daugiau pinigų. Bet vietoj toniko jūs perkat, aš įsitikinęs, benziną ir pilate ant savo veido benziną ir tikitės būti labai jauni ir gražus, bet tik tai viena problema, kad po benzino jūs tampate kažkodėl visai nejauni ir negražus ir jūsų veidas tampa labai raukšlėtas ir baisus. Taip kad tikrai nepilkite veido benzino, tikrai jums nepatariu, atrodysite tragiškai. Ir kam tai daryti iš tikrųjų. Be to, du kartus į savaitę aš dar, deduosi veido kaukę. Taigi vėlgi ta pati firma, Paktas Organikas, alyvuogių veido kaukę. Vėlgi jisai, šitas kremas labai pigus. Kiekvienas gali tikrai įsigyti. Na kągi, sekite dabar, ką aš darysiu. Tikriausiai jūs darote labai panašiai, bet nieko ypatingo, reiškia. Atšlakštysim veidą vandeniu ir dabar, reiškia, su šito face scrubu, prausikliu šito veido, išplausim veidą. Dabar beliko tik tais praklausti šiltų vandenį, nereikia karšto. Šiek tiek šiltesnė nei veido temperatūra. Aš nenaudoju šitą skrebą kiekvieną dieną, bet mano darbas ganėtinai purvinas.
tam, kad išlikti, taip sakant, jaunatviškų veidų, skrebas būtinas. O šiaip, jeigu jūsų darbo švarus, gal net ir nebūtina jo naudotis, žiūrėkite patys. Štai, dabar pereinam prie linksmosios dalies. Sėkite, ką aš darysiu, darykite tą patį jūs. Aš kas jums reikės tokios paduškėlės vatinės. Ir dabar naudosime jau šitą mūsų toniką. Padaryta visai neseniai su obolių astu. Užpilome jo daug. Ir dabar įsitrinam visą veidą. Žiūrėkite. Galite net pažiūrėti veidą. Štai. Jisai visai negelia, kur kas yra malonesnis nei tas benzinas. Tiesa, kvapas yra labai specifinis ir jūsų santokinis ar santokinė, kas jūs esat, aš nežinau, gali būti ne per daug patenkintas ar patenkinta. Žiūrėkite patys. Po to nesakykite, kad aš kaltas dėl jūsų skirybų. Štai. Dabar jau kai tai padarėme, beliko tik tais pasitepti kremu. Nors ir tai, kremu aš tepos lygiai taip pat ne visada. Kartais aš paprasčiausiai išsitepu toniku ir einu mėgoti. Bet dabar pasitepsiu kremu. Na va. Po viso šito, aišku, būtina rankas nusiplauti, nes šitas kremas, jisai visiškai netinka rankom. Man rankom praktiškai jokio kremo nereikia. Kurinai užtenka nusiplauti nakčiai rankas. Viskas. Geriausia. Žiūrovų dėmesį. Dabar aš jums skaitysiu savo knygą Solemija. Knygą galite nusipirkti visose Lietuvos knygynuose, o taip pat ieškokite internetiniuose saituose. Hermingo istorija. Trečioji dalis. Hermingas naktinėme klube. Hermingas išlipo iš mašinos ir patraukė į ugninėmis lemputėmis išpuoštą naktinį klubą. Prie durų laukė apsauga. Jie kilai nepasitikinčiai pažvelgė į šarkoną. Pareikalavo įėjimas 10D. Hermingas atsiskaitė, pamanė čia visur su atvira piniginė vaikščioti reikia. Užėjo vidun, vakaras dar tik prasidėjo. Keli klientai sėdėjo tai čia, tai ten, bet klubas buvo pytuštis. Hermingas atsisėdo, kur buvo laisva. Tuoj pat prisistatė padavėjas. Norėsite ko nors atsigaivinti? Nedelsdamas paklausė. Šarkonas labai nenorėjo vėl pradėti savo blėjimo ceremonijos. Pabandė parodyti pirštų gerklę, suprask nekalbą. Visiškai suprantu, kad norite išgerti, bet aš negalėsiu jums padėti, jei neužsisakysite. Kaip ir reikėjo tikėtis, padavėjas nesuprato. Ua, nenorė pusbalsių, pratarė admirolas. Atsiprašau, neišgirdau, ko jūs norėtumėte? Ua, ua. Armingas demonstratyviai parodė, kad nemoka kalbėti. Pagaliau suprato padavėjas ir užsidėjo prietaisą padedantį telepatiškai bendrauti. Aš labai atsiprašau, bet jūsų rasės nepažįstu, todėl nežinojau, kaip su jumis bendrauti. Bet dabar žinau, tai ko norėtumėte, kilnusis ponė? Net nežinau, niekada tokio pobūdžio vietose nesilankiau ir alkoholinių gėrimų dar bandęs nesu. Ar galite ką nors patarti? Jei nesate bandęs, akimirką susimąstė padavėjas, primerkęs vieną iš keturių savo akių. Siūlyčiau kokteilį šabinis. Gerai, tebūdinė šabinis, sutiko šarkonas ir įsidėmėjo pavadinimą. Nėra abejonės, sugrįžus, jį visi klausinės, ką jis reagavo, tad teks viską iškloti. Padavėjas išėjo ir grįžo atgal, nešdamas žydros spalvos kokteilį. Prie šarkoną padėjo servetėlės, stiklinė lėkštė.
lėkštutę ir ant jos taurę su gėrimu. Skanaus, pasakė padavėjas ir prieš išeidamas pridūrė. Jei dar ko norėsite, prašom, paskambinkite varpeliu. Na gerai, netrukdysiu, jau einu. Hermingas išlydėjo padavėjų niūrų žvilgsniu. Tada jo žvilgsnis nukrypo į gėrimą. Padras atsargiai, kad savo žvėrišką letiną nesutraiškytų indo, paėmė taurę į vieną ranką. Pakėlė prie lūpų ir iš pradžių atsargiai pauostė. Po to suvilgė lūpų kraštelius. Iškišęs liežuvį atsargiai apsilaižė. Saldu, pastebėjo. Gurkštelėjo, dabar jau visa burna tapo saldi. Šarkonas mėgo saldumą. Gurkštelėjo dar, dabar jau didesnė gurkštė. Pasijuto gerai, lyg ir pralinksmėjo. Tuo laiku į sceną užlipo muzikantai, pradėjo derinti savo muzikos instrumentus. Hermingas nežinojo, ką šiąnakt gros, bet buvo be galo įdomu. Šarkonas dar niekada negirdėjo gyvai atliekamos muzikos. Gurkšnodamas kokteilį net nepastebėjo, kad jo taurė visiškai ištuštėjo. Dabar saldumas jautėsi visur, net pilvo apačioje. Galva pamažu pradėjo svaigti, bet į kos buvo. Lyg žiūrėtų į save iš šono, paėmė nuo stalo varpelį, sutilžiavo. Padavėjo neteko ilgai laukti, jis tarsi iš žemės išdygo. To paties, lyg žinodamas paklausė jis, admiros palinkčio galvą, žinojo galaktikoje, tai reiškia taip. Ir padavėjui neteko kartuoti. Netrukus šabinis stovėjo prieš Hermingą, kaip ir nauja servetėlė bei lėkštutė. Padaras nusišypsojo. Reikės būtinai vieną kitą parvežti įgulai, kad paragautų. Prisiminė savo draugus admirolas. Tuo metu į klubą rinkosi žmonės. Staliukai buvę laisvi, vienas po kito buvo apsėsti svečių. Muzikantai pradėjo groti galaktikos džiazą. Hermingui buvo bloga nuo tokios muzikos, bet nepaisimas to, dėl įdomumo ir kad suprastų, ką reiškia civilizacija, jis norėjo jos paklausyti. Staiga išgirdo malonų balsą. Čia laisva? Hermingas atsigrėžė ir prieš save išvydo dievybę. Taip, tai buvo deivė, nusileidusi tiesiai į žurnalų viršelį, kuriuos jis vartė vos ne kasdieną, kai ėjo savo pareigas tolimojo kosmoso platybėse. Šarkonas buvo bet darės burną, tik prisiminė, kad galima ir palinksėti. Palinksėjo taip staigiai, lyg bijodamas, kad viešnė neišeitų, be galo norėjo, kad ji atsisėstų šalia. Viešnė atsisėdo. O mesijau, o satana, tai juk lėlytė. Hermingas nesusijaudino nuo savo minčių, spoksojo ją, lyg žada praradęs. Ir ko mėgaujatės šabinis, mergina net susijuokė. Tai juk moterų gėrimas, toks vyras, toks kietolis, tau nedėra gerti šabinio. Nagi duok, mergina jau aiškiai matė, kad gali elgtis kaip tinkama. Paėmusi Hermingo gėrimą, užsivertusi ištuštino vienu mauku. Hermingas kiek nustebo, net pasijuto nemaloniai, bet vis dar bijojo praverti savo nelemtą burną. Iš kur esi, toliau kalbėjo lėlytė, paėmė nuo stalo varpelį, pataškino į stalą, kad garsiau skambėtų. Hermingas vis dar tylėjo, lyg liežuvį prarijęs. O tu tylus? Na nieko, tuo mes tave, paukštelį, prašnekinsime, pasakė lėlytė ir ką tik atėjusiam padavėjui palėtė viskio du su ledukais. Padavėjas šyptelio Šarkonui, lyg norėdamas pasakyti, na ir pasisekė tau mūsų mylėti ir dingo. Tai išnekėsimės ar ne, toliau tylinti kalbino merginą. Va, savo ceremoniją pradėjo admirolas, po to pridėjo, kad būtų aiškiau, va, lyg supratusi tarė merginą. Nieko, žinai, aš išgėrusi, net ir su troliai susišneku. Įsivaizduoji, Hermingas taiga pats to nesitikėdamas, prapliupo juokais. Tai jam buvo taip nebūdinga. Na va, dabar jau nors žinau, kad esi gyvas. Štai jūsų gėrimai, tarė padavėjas ir išdėliojo viską ant stalo. Lėkštutes ant jūsų stikliukus su viskiu ir ledukas ir žinoma, kaip gybė jūs, servetėlis. Na, brolyti, vienu mostu. Paspartino mergina ir užsivertė stikliuką. Hermingas pasiekė jos pavyzdžių, gėrimas eitriai nudegino visą burną, šlikštų pamanė, o dar ir pradėjo svaigti galva. Va, pats savęs nesupratęs, bandė kažką pasakyti šalia sėdinčiai lėlytei. Va, toje atkartojo ir šį kartą abu pratrūko juokais. Admirolas atsiplaidavo ir apžvelgė lėlę nuo galvos iki kojų. Galbūt tai buvo plika, dvi akutės, viena mėlyna, kita švietė raudonai. Šarkonas žinojo, kodėl šviečiančioji buvo tamsoje.
lelyčių akis visada tamsoje šviečia raudonai. Ir jei yra visiškai tamsu, gali net apšviesti aplinką. Jų gimtoje planetoje sutemus pasidaro visiškai tamsu, todėl gamta pasistengė. Nuo pečių driekėsi ilgos kasos, plaukai žaižaravo vaivorykštės spalvomis, mergina vilkėjo juodą trumpą suknelę, vos dengiančią jos grožybes, o lelytės gražios šarkonas tiksliai žinojo. Panelės figūra, kiek padaras galėjo suprasti, buvo ideali. Lieknų liemenių, plaukščių pilvukų, o kojytės admirolas nuo jų tiesiog negalėjo atitraukti akių. Jis sėdėjo ant aukštos kėdės, vieną koją, parietusi, bet kartais ją ištiesdavo ir pariesdavo kitą, raitėsi lyg katė. Iš hipnozės šarkoną pažadino aštrus varpelius skimtelėjimas. Dar mums reikia dar, dygdai duodama reikalavo kokėti ir Harmingui pasirodė, visą salę ją atkartoja. Mergina užsakė dar du viskio ir paprašė padavėjo telepatijos aparato. Jis išpildė visus jos prašymus. Vienas, ponas plėšūnė, kaip mane girdite, vos užsidėjusi kreipėsi į pašnekovą. Girdžiu jūs puikiai, pagaliau galėsime pakalbėti. Mano vardas Catwalk, koks tavo, prijom, Harmingas. Jei nepyksi, vadinsiu tave Harmi, nepyksiu. Tai va, Harry, oi, Harmi, išgerkim, sulik trimis, vienas, du ir mergina, nespėjusi pasakyti tris, ištuštino savo stikliuką. Harmis pasiekė ją, jį ir vėl degino, šį kartą jau ne taip stipriai, bet galva, šarkonas jau sunkiai suvokė, kas dedasi aplink. Tai ko užsiemi, Harmi, iš vis, kas tu toks? Aš jau 50 metų gyvenu šiame pasaulyje, bet tokių vyrukų, kaip tu, nesu mačiusi. Aš esu Šarkonas, mūsų rasė naujokė. Mus neseniai pripažino admirolui, jo paties kalba nuskabėjo kažkaip keistai girtai. A, lyg kažką supratusi, pasakė lelytė. Vadinasi, neseniai? Na nieko, keista tada, kad tavęs nepažįstu. O ko užsiimi? Kaip uždirbi duonai? Admirolas. O, admirolas, čia viskas žinoma labai įdomu. Palauk, užsakysiu dar po vieną. Harmingas norėjo riktelti, kad norėtų praleisti, bet jau buvo vėlų. Varpelis suskambėjo ir padavėjas jau buvo čia. Na, brangusis, apšilimas jau padarytas. Perėsime prie stipresnių gėrimų. Degančio. Atneškite mums degančio ir kad degtų. Aš turiu tai galvoje. Jau sunkiai, betarsdama liežuvį, užsakė Catwalk. Ir kas bus tas degantis, atsargiai paklausė admirolas. O, brangusis, tai vieni juokai, žinai, čia taip šauna į galvą ir tada tik pumpt. Ir tada guli taip gera, na tu žinai, juk ne iš gandolas esi nukrypęs. Admirolas žinojo šį pokštą, gandola oficialiai pripažįs žinta kvailių planeta. Savame, aišku, ne. Ar esi sutikusi nors vieną admirolą iš gandolas? Mergina susijuokė ir padaras pasijuto gerai, tai vertės ją nusijuokti. Nusijuokė ir pats. Koksgi tu linksmas, admirolas, vaikinukas, sakyčiau, toks visai ko-ko? Ko-ko, galintis patenkinti lovoje, turintis lytinio organą. Admirolai buvo baisu ir siaubingai gėda pripažinti, jog tokio organo jis neturi. Jis nutilėjo, stengiasi apie tai negalvoti, neduok, mes jau mergina perskaitys jo mintis. Kol admirolas svarstė, gėrimą jau buvo čia. Jie iš ties buvo degantis. Štai nuo šito brangusis admirolą Harmi. Tu man pašoksi, tarė mergina ir susiverdė degantį gėrimą. Liepsna visiškai užgreso atiklės gerklėje. Šarkonas kiek padelsė, bet paskui pagalvojo velniok. Užsivertė kaip ir Catwalk, šis gėrimas ne tik nudegino. Kai Harmingas nurijo, visas vidus degė. Padaras nebuvo tikras, ar prieš nurijant gėrimas užgeso. O, kokia melodija, šarmas, šokame visi, atsistojus, jį pradėjo kreipytis kaip tikra laukinė kojotė. Tada padavė ranką su gerovai. Harmi, turi su manimi pašokti, nagi, žvėriuk, vesk mane, draskyk, Harmingo net nereikėjo kviesti. Sugrebė ją į visas savo keturias geležinės letinas. O, žvėriuk, tai tu toks kietas, taip, keturi rankis, o ten, paklausė mergina ir pakišo ranką po šarkono apsiaustu. Nieko neradus, kiek nusivylė. Tai tu ne ko, mano admirolas tiesiog kuku, kiaušindėlis.
Aš gal ir kukų, bet mano liežuvis parodė Hermingas. Jis iš ties buvo galingas, išlindęs apkabino lėlę aplink sprandą. Šarmas, šarmas, koks liežuviukas, jis tiesiog šarmas. Gerai, aš tavo, tavo šią naktį, tavo, bet dabar šokime, nagi ritmas, jauti ritmą. Ir žvėris iš tiesų jautė, o kaipgi ne jūs, ir bumsėjo jam tiesiog ausyse. Tu graži, pasakė jis, nebuvo labai iškalbus, bet grožėjusi ateivėdama. Naktinio klubo šokių salėje viskas sukosi aplink. Šoko, trypė, šorkonas strikinėjo ant savo vienos kojos, bandė kaip nors pasikrepyti, kad bent tiek atrodytų, jog šoka. Mergina tik juokėsi. Harmi, koks tu linksmas, dar taip nesijuokiau niekada. Mergina šoko, kaip jį moko, o lėlytės labai gražios šokėjos. Kreipė klubus, kartais kilstelėdavo koją, aukštai sulenkusi per kelią. Kartais taigi apsisukdavo savo žvilgsniu, nepaleisdama Harmi. Salėje buvo tamsoko, jos akis žaižaravo. Kartais užsidegdamos taip stipriai, kad tapdavo šviesu. Juos visi aplinkui stebėjo, lėlės buvo populiarios baruose, visi jų norėjo. Hermingas iš visų jėgų stengėsi jai įtikti, suvilioti. Apie tai papasakos draugams, bet niekas turbūt juo nepatikės. Prisišokė, jie vėl prisėdo prie savo staliuko, mergina kaip ją įprasta, varpeliu trinktelio į stalą. Paskutinis gėrimas brangusis, mums prašom leopardo. Jūs tikrai norite leopardo, paklausė padavėjas. Taip tikrai, ir atneškite sąskaitą, moku aš. Nedelsis pareiškė Hardinis. Katvokai jam nusišypsojo, paėmė vieną ranką į savąją, priglaudė prie širdies, tuoj plakė kaip pamišusi. Matai, kokia aš karšta, šarkonas linktelėjo. Čia tu mane tokia pavėti, dabar turėsi baigti reikalą, nebijok, aš tau viską paaiškinsiu, ne pirmą kartą esu su kuku, o tavo liežuviukas išties. Jūsų gėrimai, pareiškia, ką tik pasirodęs padavėjas ir prie kiekvieno svečio padėjo du mažus tikliukus. Na, mano smarkuoliai, sek iš paskos, tarė mergina ir pradangino gėrimą savo gerklėje. Šarkonas pažvelgė į mažutį stikliuką ir pasiekė katvok pavyzdžių. Šį kartą gėrimas buvo saldus, bet padaras pasijuto, lyg būtų gavęs į galvą, taip jis apsvaigo. Kuku, tu vis dar čia, išgirdo jis, bet balsas tarsi pasidalino į dvi dalis ir grįžo aibė. Aš su tavimi, atsakė Šarkonas ir pats savi išgirdo du kartus. Pažvelgė į merginą, prieš jį sėdėjo dvi. Na kaip, leopardas dirba savo darbą. Įsivaizduo, kiek manęs matytume, jei turėtum keturias akis. Tave norėčiau matyti begalinę, pasipiršo Šarkonas. Bet tada tau reiktų begalybės akių, mergina susijūkė. Naime, tiesa, sąskaita, palik pinigų. Šarkonas pažvelgė ir išsigando, joje buvo begalės skaičių. Kiek čia dabar, nesuprantu. Mergina paėmė iš jo letinų sąskaitą, pažvelgė. Aha, 300 ir 300, vadinasi 300. Viskas dveinasi, nepamiršk. Šarkonui palengvėjo, nors suma buvo kosminė. Tada jokių bėdų, jis atsirišo savo maišelį ir pametė 3 rudas monetas. Pametė dar kelias mažesnės vertės arba pinigai. Tai buvo trečioji Hermingo istorijos dalis. Jeigu norite išgirsti, kas buvo toliau, žiūrėkite mano laidas. Taip pat, jeigu norite perskaityti visą knygą, nupirkite mano knygą Sodomija.